Taigi, trumpai gal šitaip, kaip švietimiečiai mes žiūrime šitą centrą ir iš vis į centrų kūrimas, į tokias perspektyvas, gal keliais sakiniais noriu tiesiog ir pasakyti. Švietimo skyriaus specialistų nuomonė, plokščių mokykla daugia funkcijas centras, tai tobulas kūrinys plokščių miestelį. Vertinant šio kūrinio naudingumą, tai patogumą jo, lėšų taupumą, svariausią žodį pagal mane turėtų tart patys plokštiečiai. Tiems, kuriems šitas centras tarnauja. Patys tikriausiai plokštiečiai, tai būtent ir turėtų vertinti tą dalyką, tai ir bendruomenė žmonės, seniūnijos darbuotojai, seniūnas galų gale, seniūnaičiai, mokinių tėvai. Mums kažkaip pasiečiam sunku ir pasakyti. Čia vis tik geriausia turėtų žinoti, ar pasiteisino ar ne, taip pat jis plokštiečiai, nes jiems tarnauja. Mes švietimiečiai sakome, kad įkūrus daugia funkcijų centrą, švietimo reikalai plokščių miestelėje nenukentėjo. Jame veikia mokykla, iki mokyklinė veikla, vyksta neformalus ugdymas, užsiemimai jų, gyvas papamokinis darbas, tai kas buvo, tas ir yra, tik tai gal sakyčiau, edukacinė veikla vyksta net aukštesnių lygių ir daug geresnėje materialinėje estetinėje aplinkoje, kuri net ir centro darbuotojus priverčia atsinaujinti ir dirbti tik kūrybiškai. Apie kitas centro veiklas jau jūs šiandien girdėjot, jau man atrodo, nuodugniau nieks neišdėstys, kaip direktoriai išdėstė, o jeigu ne, tai gal dar išgirsite. Nu, šis centras nenukrito iš padebesų, tai labai stropiai ir atsakingai išmastytas, subrandintas vaisius. Mes su valkiečiai neslėpsime, mums labai svarbu ir materialinė nauda, ir tie milijonai, kurie plokščių mokyklą padarė, net ir gausiai lankomų svečių objektų. Jei ne centro idėja, vargu ar pinigėliai skirti mokyklos renovacijai nebūtų praslinkę pro šalį. Kalbant apie tokių įstaigų perspektyvą, jų kūrimą, reikia kalbėti apie aplinkos požiūrį iš jos įstaigos kreipmę. Kaip sakant, žmonių požiūrį reikmę. Pagaliau, argi mes tokie turtingi, kad kažkuriam N miestelyje Lietuvos galėtume išlaikyti net kelis apytuščius, gal net nešildomus ar nepakankamai šildomus pastatus, kuriuose nors ir rusena kažkiek gyvybės. Švietimo ir mokslo ministerija turi vyriausybei įrodyti, kad daugia funkcijų centrų kūrimui lėšų neturi pritrūkti. Šis kilnus darbas tai nešvaistimas, tai lėšų taupimas. Rajono perspektyvoje numatoma daugia funkcijų centrus teikti Lekėčiuose, Kriūkuose, na, buvusių vidurinių mokyklų bazėse. Aš jums linkiu geros viešnagės plokščiuose, gero ir perspektyvaus darbo savuose centruose, savuose kolektyvuose. Aš iš Lietuvos su jumis noriu pasisveikinti. Labai smagu, kad taip gražiai susibūrė vieningai visa daugia funkcijų centrų esamų ir būsimų steigimo komanda, keliauja per Lietuvą ir žiūri, tiesiog semiasi patirties, vertina save tam kontekste, ką pamato ir tiesiog tai labai labai naudinga, nes iš tikrųjų tai naujas darinys. Aš labai gerai prisimenu tą atvejį, kada mes pradėjom kultūros ministerijoje kalbėti, kada Asta buvo, prisimenu pristatyti daugia funkcijų centrų idėją ir kaip mes visi galėtume gražiai kurti bendrą tą tokį socialinį, kultūrinį, kokybišką gyvenimą mūsų bendruomenės kontekste. Ir tikrai buvo gana daug skeptikų, kaip čia dabar, žinot, visada galvoji, tempi paklodį į savo pusę, kaip čia dabar sistema pabirs, kas čia atsities, kaip biblioteka išeis į daugia funkcijų centrą, o kas ją aprūpins, literatūrą ir taip toliau, kaip kažkokie poįstatyminiai aktai ir visokie tokie kirbėjo dalykai. Aš manau, kad jų ir dabar dar pakankamai yra. Na ir mes, kada pradėjom kalbėtis savo savivaldybėje konkrečiai apie tai, kas ruošiamasi daryti, kada sužinojom projektą, pristatė veiklas ir
direktorė su savo iniciatyva, su dideliu įsidėgymu. Aš įsivaizduoju, kad jai buvo iš tikrųjų irgi labai sunku visiems įrodyti, kad tai čia yra gerai, kad nebijokime visi naujo žingsnio. Aš irgi galvoju, kad tikrai turime nebijoti naujų pokyčių ir naujų žingsnių. Nereikėtų laikyti įsikabinus to savo sistemos, kartais galbūt jau ne visai efektyvios sistemos ir nelabai gerai veikiančios, ir nebijoti naujų darinių. Ir, sakykime, aš savo kultūros žmonėms visada sakau, jeigu jūs nebūsite reikalingi savo bendruomenėje, jeigu jūs nerasite tenais jokio parunko, kaip sakoma, ir nedarysite tai, ko reikia bendruomenėje ir kartu nežingsite, tai tada, nu, iš tikrųjų, tas buvimas tos kultūros įstaigos ar dar ko kažkoks toks neabejotinas tampa. Tai mes taip sutarėme, kad mūsų, reiškia, kultūrinė funkcija, struktūra mūsų yra gana kultūrinė įvairi. Mes turime 4 savarankiškus kultūros centrus su savo filialais, jie turi 6 filialus ar 7, čia ant greičio nepasakysiu, o visi kiti dariniai priklauso seniūnijoms. Ir mums reikėjo apsispręsti, ar mes visi keliaujame į Akropolį, po vienu stogu einam kelios įstaigos ir kiekviena gyvenam savo gyvenimą, ar patikime funkcijas daugiafunkciam centrui ir vienam juridiniam asmeniui. Aš, pavyzdžiui, apsisprendžiau, suvokdama, kad, sakykime, direktoriai, kuriai teks dirbti tam darinyje, po vienu stogu valdyti ir taip toliau, kai kiekvienas šeimininkas savo tvarką turi ir visą kitą, gan sudėtinga. Ir aš mėginau pati save įsivaizduoti tam kailyje, kaip aš gyvenčiau, čia mano, čia tavo, čia dar kažkieno, o tu turi būti atsakingas. Ir kas tas pagrindinis šeimininkas, kuris tvarką prižiūri, tai šitas dalykas buvo toksai, mano mėginimas suprasti direktorė. Iš kitos pusės, aš labai gražiai žinojau Plokščių kultūrinės tradicijas. Man nekilo abejonė, kad atidavus kultūrą į Plokščių mokyklos rankas, ji bus tikrai patikimose rankose. Žinojom jos gilų suvokimą apie kultūrinius visus procesus, nepaviršutiniškumą sprendžiant ten vieno kito renginuko reikalą, o gylį visos kultūros. Ir man tikrai buvo labai ramu atiduoti milijonai šitą funkciją. Ir mes dabar atėsa biblioteka pasiliko, kaip ir buvo paminėta, pagal trišalę sutartį, kadangi vis dėlto neįspręstas tas tarp ministerinis reikalas. Sakykime, galgi turi pribręsti, aš manau, tas reikalas, kad biblioteka viena, aprūpinimas pilnas ir kas tą turi sutvarkyti, kad nenukentėtų jinai nei vadovėlių prasme, nei grožinės literatūros, nei ten visokios kitokios. Jinai turi būti lygiavertė į tą biblioteką. Tai kas, kad jinai ten, sakykime, išės iš bibliotekų sistemos. Aš labai žiūriu normaliai ir svarbu, kad būtų sąlygos gerai dirbti. Ir dabar kitas dalykas, kaip buvo čia paminėta, kad svarbu kurti patiems. Svarbiausias dalykas, kad žmonės surastų, ką čia veikti, kad jie turėtų kokybišką galimybę ateiti tenkinti savo poreikius. Aš prisimenu, mums kalbėjo, kad Vilniaus miesto bendruomenės, buvo bendruomenės ir buvo atlikta apklausa, galbūt ne visai ten oficiali kažkokia, bet žmonės, kurie gyvena atokiau, sakykime, mėgamosiuose ten rajonuose, išreiškia tokį norą, kad mums reikėtų kažkokių tai kultūros centrų, kas tai vadintųsi, kad mes galėtume patys ateiti, dalyvauti procese, pamuzikuoti, padainuoti, pavaidinti ir taip toliau. Čia vėlgi, kas tas žmogus, kultūros vartotojas ar jos kūrėjas. Šitame kultūros centre tas žmogus yra kūrėjas. Nes matėme, kiek daug yra visokių kolektyvų, yra klubų ir taip toliau, sakykime, galimybė savo saviraišką patenkinti yra tikrai pakankama. Ir aš tikrai džiaugiuosi tuo procesu, kuris vyksta Plokščiuose. Ir va, praėjo dainų šventės apžiūros, kolektyvai pasirengė, viskas tvarkoj. Kartą per mėnesį mes rengėme tokius visų mūsų kultūros įstaigų darbuotojų susitikimus, pasišnekame, apsitarėme, ką mes darysime, kas mums svarbu, kas jau aktualu į metams, kas dabar šiandien gal aktualu. Plokščiai lygiai vertiškai dalyvauja, mes buvom taip ir sutarę su direktorė, kad tas kultūrinės, sakykime, toks, platesnis, kur reikia dalyvauti, kuriant kažką, mes visi kartu dalyvausime. Aš irgi labai džiaugiuosi, noriu pritarti savo kolegai Elvydui, palinkėti jiems visam kolektyvui sėkmės didelės, nes iš tikrųjų čia yra komanda, kuri
kuri dega tuo vienu kažkokiu gražiu reikalu. Manau, kad mokykla tai yra pati aukščiausia kultūros įstaiga, jeigu tą suvokėme labai giliai. Tai va, tai mano mintys yra tokios ir mes turim būti visi kartu kurti ir ieškoti to optimaliausio varianto, kuris duoda didžiausią kažkokį naudą, nenaudą. Kultūroje kartais ta nauda būna labai ilgai nepastebima, tai yra procesas ir taip toliau, ne namą pastatyti, ne dar kažką tokio padaryti. Tai aš džiaugiuosi tuo, kas vyksta.